2020 metų rudenį didžiosiuose Lietuvos knygynuose ir internetinėse knygų parduotuvėse pasirodė pirmoji į lietuvių kalbą išversta bioneurologo profesoriaus Sergejaus Saveljevo knyga Smegenų skurdas. Šiame opuse vienas populiariausių šių dienų Rusijos mokslininkų pasakoja apie mūsų sąmonės trūkumus, kurie išsivystė dėl neįprastos mūsų evoliucijos ir dirbtinės smegenų atrankos. Kviečiame įsigyti šią knygą. Kaip priversti tingias smegenis dirbti? Tai padaryti labai sunku. Žinoma, kai kuriuos uždelstus rezultatus galima pažadėti smegenims. Tačiau biologinis organizmas reikalauja tik neatidėliotinų rezultatų. Galų gale rytojus galima ir nesulaukti. Taigi šis metodas tinka vienetams. Bet jūs galite apgauti smegenis. Tai galima padaryti dviem būdais. Pirmasis – dėl apgaulingų pažadų. Antrasis – per vadinamąją visapusišką veiklą. Pateiksiu jums pavyzdį. Šuo sėdi šalia stalo. Jūs esate prie stalo. Ant stalo yra sumuštinis. Šuo nori pavogti sumuštinį ir supranta, kad jis bus nubaustas. Ir čia jis sėdi tarp dviejų ugnių ir staiga ima įnirtingai kasytis už ausies. Jis negali nei likti abejingas, nei reaguoti. Ir pasirenka trečiąjį kelią. Tai šalutinis užsiėmimas – daryti tai, kas nėra tiesiogiai susijęs su tuo, ko jums tikrai reikia. Būtent taip kuriamas atotrukis tarp biologinės motivacijos noriu ir socialinės privalau. Pavyzdžiui, rašytojai pradeda rašyti visai ką kita, nei turėtų. Fotografai fotografuoti tai, kas nesusijęs su užsakymu. Ir rezultatai dažnai būna puikūs. Kažkas tai vadina praregėjimu. Kažkas įkvėpimu. Labai sunku pasiekti šią būseną. Ar galime sakyti, kad žmogaus sugebėjimai yra determinuoti jo smegenų? Taip, ir jų negalima nei išplėsti, nei padidinti, tik įgyvendinti. Pavyzdžiui, menininkas turi didžiulius pakaušio srities laukus, 5-6 kartus daugiau, svorio, dydžio, neuronų skaičiaus, nei pas paprastą žmogų. Tai lemia jo sugebėjimus. Jis turi daugiau apdorojimo išteklių. Jis matys daugiau spalvų ir detalių, todėl niekada negalėsite su juo susitarti dėl vizualinio vertinimo. Skirtingų gebėjimų žmonėms sunku suprasti vienas kitą. Ir kuo stipriau jų gebėjimai yra išreikšti, tuo šis supratimas labiau problematiškas. Kaip nustatyti asmens sugebėjimus? Deja, mokslas to negali padaryti, o techninės priemonės dar nėra labai išplėtotos. Tačiau esu įsitikinęs, kad po 5 ar 10 metų technologijos bus patobulintos. Atsiras didelės skiriamosios gebos tomografai. Dabar jų skiriamoji geba yra 25 mikronai, bet reikia 4-5 mikronų. O tada, naudojant specialų algoritmą, bus galima rūšiuoti žmonės pagal jų galimybes ir pasirinkti genijus skirtingose srityse. Skamba bauginančiai, kur tai mus atves? Į tai, kad pasaulis pasikeis amžinai. Geriausia tai, kad dėl tokio rūšiavimo žmonės galės daryti tai, kam iš tikrųjų turi polinkį. Ir tai daugeliu atneš laimę. Jums nereikės ieškoti mėgstamo užsiėmimo. Kita pasiekmė yra ta, kad individualūs skirtumai sutaps su etniniais skirtumais ir rasinės problemas išnyks. Bet atsiras naujų, tokių, su kuriomis žmonija niekada nesusidūrė. Nes genijai, kurie yra atrenkami dirbtinai, radikaliai ir svarbiausia nepastebimai kitiems pakeis pasaulį. Artimiausiu metu žmonijai nusimato trumpos, bet labai aršios lenktynės. Kas pirmieji sukurs rūšiavimo sistemą, tie valdys pasaulį. Jūs juk suprantate, kad visų pirma, šią technologiją naudos ne visuomenės labui, bet kariniams tikslams. Tai bus siaubinga. Palyginti su tuo, antrasis pasaulinis karas atrodys kaip žaidimas kareivėliais. O kokia kryptimi šiandien vyksta natūralus evoliucinis procesas? Socialinė atranka, prasidėjusi prieš 10 milijonų metų, tęsiasi iki šiol. Ne tik asocialios, bet ir protingiausios personos vis dar išmetamas iš visuomenės. Pažvelkite į didžiųjų mokslininkų, mąstytojų, filosofų likimus. Nedaugeliu gyvenimas klostėsi sėkmingai. Taip yra todėl, kad mes toliau konkuruojame tarpusavyje, kaip beždžionės. Jei tarp mūsų atsiranda dominuojantis individas, jis turi būti nedelsiant pašalintas, juk jis kelia grėsmę kiekvienam asmeniškai. Kadangi gerokai daugiau yra vidutinybių, bet koks talentas turi būti arba ištremtas, arba tiesiog sunaikintas. Štai kodėl puikus mokiniai mokykloje yra persiekėjami, jie įžeidinėjami ir iš jų yra tyčiojamasi. Ir taip visą gyvenimą. Kas tuomet lieka? Vidutinybės. Už tai puikiai socializuotas.
tai yra, mes vis dar gyvename pagal tas pačias taisyklės kaip prieš 10 milijonų metų? Iš esmės, visi valgo, geria, dauginasi ir dominuoja. Visi kiti įstatymai ir sistemas tik užmaskuoja šios reiškinius. Šiandien visi procesai, politikos, verslo ir kiti, statomi pagal biologinius dėsnius. Pavyzdžiui, verslininkai visur siekia sutaupyti pinigų, kad įgytų konkurencinių pranašumų ir tai padidintų savo dominavimą. Tėvų įskiepyti socialiniai įstatymai, moralinės ir etinės nuostatos priešingai trukdo verslui, todėl visi stengiasi jas apeiti, kad uždirbtų daugiau.